Sveikas, Antanai. Sveikas. Tai kaip gyveni? Gerai, žinau. O tu žinai, kas tas Game of Works? Ne. YouTube sensacija. Ar rimta? Nu, naujai atsirado tokie ten kur video apie mumis. Ar rimta? Nu, kažkuria dabadarga tokiais. Važiži, mes nykstam. Wow. Žiai, Game of Works žaidžia. Poki faini, nu gerai. Tada mes pasilipkime, klausykimės, ką aš nekas. Gerai, gerai. Sveiki visi, čia mes, Gimaholics. Ir šiandien žaidžiame Rainbow Six Vegas. Rainbow Six Vegas, goddammit. Sniper Man. Fuck you. Sniper Mania. Vins toks, jis su ginklu taikos, kaip išnišau, tas su Sniper Man. Žiūrži, kažkas ruošinis, kas lėmės. Duris išnešė. Aš jam visu lūgų. Nes jį duris išnešė, blok žmogus. Nieko nebėra. Mano mašinos duris nunešė. Dabar aš štai nužudžiu. Tik čia plūštų. Fuck, bėgu. Fuck. Aha, pasislėpiu už mašinos. Šis žaidimas yra kaip ir pirmoji asmens šaudyklė. Ir mes jį nusprendėme šiandien žaisti, nes radome Xbox'o kaip ir normalią visai versiją šitą žaidimą. Jep. Ir pasirodė kaip ir įdomu visai surizikuoti, pažaisti. Taigi, jo, tai daugiausiai gal nežinau, fuck, šaudo, fuck. Štai matau. Gerai pamatai, fuck, čia kažkur trader, somewhere. Kodėl aš pavyzdžiui jo nematau? Na, iš kur šaudo? Čia išbėgė, šaudo. Man atrodo iš galo. Ai va, kur tu pridarasite? Kvečia. Kur spėgė? Mami, geriau nemamai. Matau, jei su jo nenulupas. Nenulupo, vienas aguliu. Nu, tai, nu, kilų vagės kažkoks atsirado čia. Toks nustaigų galo apis šuovė, snaipo. Ir galo, tai. Nu, tai ne. Tai nevaro. Verčiu, žmogu. What the fuck, iš kur? Oh my god, I just died. Neik ten, kur aš nuėjau, neik. Mirsi iš karto. Palauks, kuo atsiras manas, trys. La. Auga trys, mane su Uziu paprasčiausiu nulupo. Žiūrėjau. Tu stoti, va, Uziu. Va, su toti, Uziu, jau, ką? Ką? Čia yra kažkur? Kur? Jums nereikės. Arba tai? Fuck. What the fuck, iš kur tu čia? Išuotė? Nu, ne. Pa, ten jis yra, žinau. Hečia. O, mami. Nulupai? Jep. Mak 11, ai Mak 11, tai kas tada auga 3? Ai, papas, ginkas toks. Kaip pat. Ne, man auga 3. Fuck. Matau. Aha. Čia ne tu mašinai. Čia tu biški žiūri supykai mašiną apverti. Aš halt patinu. Matau. Jei supykstu pavirstu ir ne žalias, o raudonas. Geltonas iš viso. Čia už tai esi, buka. Ne, žinau, žydės. Žinau, kad tu išsiausi. Atsakau, auga 3. Va, žiūrėk, koks tas auga 3. Tu namus, jūsai, čia tasai. Matai? Na, o, sakau, mes norėjom pasirinkti. O, žiūrėk. Mama mia, mama kamagėlė. Kur tu čia esi? Mama mia. Jėgau. Ups. Ką reklamuoji? Aistra. Tau, kurį leistų sumokėti man už stovėjimą. Matai, čia kažkur mašiną pastečiu. Va, matai, man mašiną. Mokam. Va, neleistų sumokėti. Well, you could help me. I don't know why. Kokie glėžiai tu šiandien? Aš nieko nepadariu, Simi. Iš jūsų yra. No! I'm a stone and I have a smarter with new bullets. Kur jį yra? I think I saw somebody. Va, va. Ok, now that was... Sami? Ką? Šio. What? What does that mean? I don't know. So, what? So it's the first time I ever saw that. I have saw it. Look what Jessa did. Look.
No, how? Oh no! You? I just. That was a pretty woman and they did her headshot. No. Well, not the woman, of course. I bootshot her. Jis ją aš padariau. Nemokas jis sprogdėžį. Pa, pamandysiu. Net nemusitaikė, aš pataikė. Kiek žiūrėt, šuotų čia jau padarės? Matau už tavęs. Už tavęs jis buvo nulūto. Fuck, fuck, fuck. Tu geriau ten jau būt. Nu, tai kažin ką aš dabar veik. Man nepatikti šitai. Gerai, atsirespondino. Viskas jau nebėra. Ne, tada jis buvo. Diva, nulūpų. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Sakiau. Trunkščiau. Kur tai yra? Žiūrėk. Monkey. Oh, look, God. Praičia neįmanoma, čia mašinas mums. Pagėl, tada būkim čia užsiparakadavim ir baigim šitą dalį čia. Taigi, ačiū jums, kad žiūrėt, su jumis buvo Game of Holics Ultimate. Ir pasimatysime antroje dalyje. Davai visie. Iki.